Krikščionis negali sekti pasaulio dvasia. Krikščionis negali tuo pat metu norėti ir žemės, ir dangaus. Tai popiežius Pranciškus Šventosios Mortos namų koplyčioje aukotų mišių homilijoje komentavo šios dienos Evangelijoje girdėta Jėzaus ir Petro dialogą. Petras klausė Jėzų, ką mokiniai gaus kaip atpildą už jo sekimą. Jėzaus sekimas, vienžmogiškai vertinant, niekada nebus pelningas, nes sekti Jėzų tai tarnauti. È brutto vedere un cristiano sia laico, consacrato, sacerdote, vescovo. È brutto quando si vede che bjauru matyti krikščionį, pasaulietį, vienuolį, kunigą ar vyskupą, norinčius tarnauti Jėzui ir turtams, sekti Jėzumi ir pasaulio dvasia. Tai blogas liudijimas, atitolinantis žmonės nuo Jėzaus. Tęsdami Eucharistijos auką, pamastykime apie Petro klausimą. Mes visko išsižadėjome, kaip mums atsilyginsi? Pamastykime ir apie Jėzaus atsakymą. Jėzus mums atsilygins, padarydamas mus panašius į save. Tai bus mūsų atlygis. Mūsų atlygis bus panašumas į Jėzų. Come ci pagherei? E pensando alla risposta di Gesù. Il prezzo che lui ci darà è la assomiglianza a lui. Questo sarà lo stipendio, grande stipendio, assomigliarci a Gesù.